Amerikos prezidentas Joe Bidenas baigė vizitą Europoje ir žinome, kad karo Ukrainoje metinių savaitę jis pradėjo netikėtų vizitų Kyve. Vėliau su Europos šalių vadovais gynybos pajėgumų stiprinimo aptarė jau Varšuvoje. Tad kokie vizito rezultatai mes įsamiau dabar apžvelgsime su politologe Margarita Šešelgyte. Labą dieną. Sveiki. Pati ši savaitė ir Baideno vizitai, tai, ką jis kalbėjo, pažadai, svarbu tai simboliškai ar ir ne tik? Ką ši savaitė reiškia Ukrainai pirmiausia pačiai? Tai labai svarbus simbolinis žingsnis, bet simbolika tarptautinėje politikoje yra svarbi daug įvairesnėm prasmėm. Ir man atrodo, kad būtent Baideno vizitas į Kijevą ir reiškia tam tikrą lūžį šitame konflikte, kuris parodo, kad na, iš esmės tarptautinė sistema šiek tiek keičiasi. Ir tai, ką Baidenas kalbėjo, ko gero irgi tai patvirtina, nes buvo daug kalbama apie kovą už laisvę, kovą už demokratiją, kad demokratiją mylinčios šalis, palaikančios šalis turi kartu būrtis ir prieš pastatymas demokratijų ir autokratijų. Ir tai yra labai aiški žinia, kad pasaulis šiek tiek, na, sakyčiau, formuojasi tokia pasaulyje dvipolio sistema, bet tokiu pagrindu, kad ne regioniniu kažkokiu pagrindu, bet jisai skyla į demokratijas ir autokratijas ir viena vertus buvo šie vizitai labai svarbus pasiunčiant žinę demokratijom, tai yra ir Ukrainai, jo žmonėm, kad mes jūs palaikom, jūsų kovoje, jūs kažkada laimėsite, stiprinant jų dar kovinę dvasę, kad Ukraina visada bus vakaruose, jos vieta tenais. Antras svarbus, ko gero, akcentas irgi žinutė šitam platesniam regionui, tom šalim, kurios vis dėlto nerimauja dėl savo saugumo, tai yra ir Moldova, specialus vėlgi akcentas Baideno kalboje Varšuvoje, Moldovos prezidentai, bet ir rytinio flango šalim, kad Jungtinės Amerikos valstijos yra čia ir kovos už laisvę, už demokratiją ir išskiriamos tos šalis kaip demokratija ir laisvė ginančios šalis, kas yra labai svarbu, tai irgi žinutė ir toliau esančiom šalim, kad na, šitas flangas jisai vis dar kovoja už savo laisvę ir reikia remti jį, reikia stiprinti saugumą. Na ir ko gero, taip pat žinutė buvo labai aiški Rusijai, kad ne, mes nesustosim ir toliau remsim ir Rusija tikrai tegul nesijama jokių eskalacinių veiksmų, nes jie bus sutikti su pasipriešinimu. Ir pagaliau žinutė Kinijai, kuri ko gero į šitą konfliktą žiūri per padidinamą į stiklą, stebi ir rašosi savo užrašus, kaip reikėtų elgtis, jeigu na, panaši situacija susiklostytų, tarkime, su Taivanu. Tai daug žinučių, simbolinis žingsnis, bet žingsnis, kuris indikuoja tam tikrus pokyčius tarptautinės sistemoje. Prieš žinutę su Rusijai, dabar steptelint, nes viena vertus deklaruojama, žinoma, ir parama Ukrainai, ir Rusija raginama stabdyti savo veiksmus, bet kita vertus, kad ir šiandien matome atvejį ESBO, Europos saugumo ir bendradarbiavimo organizacijos būsinėje Vienoje, susitikimas Europos lyderiai ir ten taip pat ir nepaisant boikotų, nepaisant to, kad ir Lietuva iš vis boikotavo nedalyvauja, ten dalyvauja Rusijos atstovai. Realu, kad Rusija prabėgus štai metams po karo pamažu išties grįžtų jau į lyderių susitikimus, į lyderių darbotvarkės ir būtų įtraukta į svarstymą apie pasaulį tuose susitikimuose. Tai scenarijų yra ko gero įvairių ir nors vakarai vieningai deklaruoja, kad svarbu, jog Ukraina laimėtų ir palaiko tą Ukrainos pergalę, vis dėlto tų stovyklų susijusių su kas bus vėliau su Rusija, yra daug daugiau ir yra tarp tų, kurie mano, kad Rusija turėtų sutriuškinti vakarai ir tų, kurie mano, kad na, yra galimybė grįžti prie tos buvusios situacijos. Na ir aišku, visa krūva kitų, kurie yra kažkur tai tarpę, vienai per kitaip remiantis vieną ar kitą pusę. Tai kol kas, ko gero, sakyti vienareikšmiškai šitą klausimą, kaip bus, yra labai sudėtinga,
Bet norėtųsi tikėti, kad vis dėlto Ukrainos laimėjimas reikš Rusijos pralaimėjimą ir Rusijos izoliaciją. O ką tai turėtų reikšti, kalbant apie tarptautinės organizacijas, tai daliai organizacijų tikrai reikalingos yra reformos. Ir tai pačiai ESBO, ir jungtiniam tautom, kur na, ta šalis, kuri agresorė ir kuri pažeidžia visus, tarkim, jungtinių tautų chartijos principus, kitus susitarimus, ji tiesiog negali sėdėti prie vieno stalo ir diktuoti tono. Tai tas procesas, ko gero, irgi bus neišvengiamas, pasibaigus Ukrainos Rusijos karui. Bet vėlgi atsakyti vienareikšmiškai, kad ta stovykla, kuri remia Rusijos izoliaciją, ji bus didesnė, kol kas šiandien dar yra praktiškai neįmanoma. Ir matyt, organizacijų atsinaujinimo reikalingumas gali būti viena tų pamokų, ką atskleidė ir parodė karas Ukrainoje. Kokias dar galima išskirti pamokas, ką vakarų lyderiai, vakarų šalys per šiuos metus vykstančio karo Ukrainoje išmoko? Tai keletą dalykų, ko gero, verta paminėti. Tai visų pirma yra vienybės klausimas. Ir ko gero, visi vakarų lyderiai, dauguma vakarų lyderiai išmoko, kad vis dėlto vienybė yra stiprus ginklas ir kol visi esame kartu, nėra taip paprasta nugalėti mūsų ir turime laikytis kartu ir ateityje, kai tų konfliktų potencialiai su autoritariais gali daugėti, tas vienybės klausimas išliks svarbus. Antras dalykas yra priklausomybių klausimas, tai yra ekonominės priklausomybės, energetinės priklausomybės, nuo tam tikrų prekių priklausomybės. Priklausomybė anksčiau buvo traktuojama kaip teigiamas dalykas, kuris paskatina ryšius ir, tarkime, skatina demokratizaciją autoritarinėse valstybėse. Bet dabar tapo aišku, kad nebūtinai tas procesas yra toks labai aiškus ir vienpusis ir kad iš tiesų tos priklausomybės taip pat gali kelti didelį pavojų vakarų demokratijom, nes jos yra pakankamai pažeidžiamos dėl savo atvirumo. Ir tas, man atrodo, labai aiškiai buvo suvokta, ypač energetikos srityje, ir tai yra irgi labai svarbi pamoka, kurią vakarai išmoko. Na ir trečioji pamoka, aš tikiuosi, kad ją išmoko, tai yra, kad karinis instrumentas yra svarbus ir mes tikrai negyvenome visiškai taikiame pasaulyje ir jeigu neinvestuosi į savo gynybą, tai praktiškai tada tau sąlygas diktuos tie, kurie investuos. Ir čia labai svarbu yra Europos valstybėm iki galo tai suvokti, kad šitas karas, jo pabaiga šito klausimo nenuneiks. Net jeigu karas pasibaigs, vis tiek į gynybą reikės investuoti daugiau. Tai ar tai pavyko tikrai įsisaminti, tai matysime. Ir artėjantis NATO viršūnių susitikimas, ko gero, parodys, ar pavyks sutarti dėl tų 2% ir tolimesnių stiprinimų gynybos pajėgumo, bet ir kiti žingsniai. Ačiū Jums. Politologė Margarita Šešelgytė, su kuria apžvelgėm ir apibendrinome ir Baideno vizito rezultatus Europoje ir apskritai karo metus.